Sveiki visi brangūs futbolo gerbėjai ir ačiū, kad esate kartu su OptiBet A lyga. Jūsų ekranuose vaizdas iš Jonavos miesto stadiono, kur paratuos to išsidėstimo aikštėje, čia kūlėjom bombo, įmestas kamuolys į baudos aikštelę, štai toks smūgis gaudo. Pavlovski. Čia smūgis galva ir šalia vartų. Bombo, galva čia atlieka smūgį, dar kartą atšoka kamuolys kūlėjom bombo ir štai taip išsigelbėjo Jonava. Gerą poziciją užsiemė ten Tiago Almeida. Tolimas Matulevičiaus smūgis. Rasauskas grąžina kamuolį į žaidimą. Čia smūgis ir šalia vartų. Kuras vienuoliktukus. Marijampolės Sūduva pasileidžia į priekį. Matuzas apleido savo vartus ir į tuščius juos kūlė Mbombo. Siunčia kamuolį 1-0, 48 minutė. Išsiveržia į priekį Marijampolės Sūduva, čia dar ir geltona kortelė. Parodyta Lukui Martureliui. Nuskubėjo švesti kartu su Giedrius Matulevičius. 19-asis komandos kapitonas Vaidas Slavickas, čia tolimas smūgis. Visgi atremė. Slavickas. Štai toks jo perdavimas ir dar vienas Marijampolės Sūduvos įvartis 2-0. 63 minutė, šį kartą Tiago Almeida pelno įvartį. Debiutinės Portugalo rungtynės Marijampolės. Osmendi atlieka perdavimą atgal Kūlėjom Bombo, šis pasileidžia į priekį. Ir štai taip perkelia čia kamuolį Kūlėjom Bombo. Oho, įspūdingas Sūduvos puolėjo įvartis. Atrodė, jo gali ir virš vartų nuskrieti kamuolys. Čia dar kartelį, tai nuo ko viskas prasidėjo. Bombo atliko perdavimą Šabė Osmendi. Matulevičius. Kūlėjom Bombo dešiniajame krašte. Perdavimas į baudos aikštelę ir čia Mačarašvilis buvo. Matulevičiaus perdavimas į baudos aikštelę, Mačarašvilis į kamuolį nepataikė, čia Diego Coelho. Mačarašvilis. Diego Coelho. Į baudos aikštelę ir čia Giedrius Matulevičiaus įvartis. 85 minutė 4-0. Diego Coelho įsirašo rezultatyvų perdavimą savo debiutinėse rungtynėse su Marijampolės Sūduvos apranga kanalu ir ten Šiaulių futbolo akademijos tos į kovą su Telšių Džiugu. Evgenas Protasovas, geras jo perdavimas. Visgi Levanojimo tos intrigos ten. Lentelės viduryje tikrai nemažai. Štai toks Sebastiano Vaskezo reidas. Tačiau nutrūksta jis ir tai yra viskas. Šiose rungtynėse Vilius Paulauskas skelbė jų pabaigą. Sūduva antrajame kelinėje visgi palaužė.